Labą dieną visiems. Kaip vertinate tai, ką išgirdote Nausėdos kalboje? Kaip vertinate kalbą? Nu, vertinu, reiškia, žinoma, po pirmų metų sunku, reiškia, daug, ką daugiau ir pasakyti. Aš manau, kad prezidentas išreiškė savo, kaip sakant, pasiekimus ir savo viltis. Nepasakyčiau, kad jis turėjo daug ką kalbėti apie kažkokius nusivylimus. Taip, kad aš vertinu bendrai paėmus bendrų požiūrių teigiamai, linkėdamas jam ir toliau laikytis principinių savo nuostatų, laikytis, reiškia, spaudimo, kuris kartais su juo nesutampa, ir neperžengti savo įsitikinimų ribos. Ką patartumėt ateičiai ponui Nausėdai kitiems metams likusiai kadencijai? Žinot, nesu, sakant, pasiryžęs bet kam patarinėti ir, sakant, ir linkėti. Tą tariausi su buvusia prezidente Grybauskaitė, manau, laikytis ir su jo. Jo rankose yra atsakomybė, jo rankose yra, kaip sakant, jam suteiktas tautos pasitikėjimas ir mano galbūt to vienintelis linkėjimas yra, kad laikytis savo principų ir nenuvilti tautos.